Tai labadiena visiems. Iš ties norime informuoti, kad prokuratūra užverčia dar vieną iki teisminį tyrimą. Ir mano kolega prokuroras Darius Jakutis yra jau surašęs kaltinimo aktą šioje byloje, kur Neringa Venskienė tapo ištariamosios kaltinamąją. Tai iš ties, kalbant apie šią bylą, manau, kad apskritai visa Garliavos istorija yra tam tikras testas tiek teisėsaugai, tiek valstybės institucijom, be abejo, ir visuomeniai. Ir iš ties šiandieną kalbėdamas apie šį ikiteisminį tyrimą, na, nežiūrint tai, kad jisai baigtas, tai galiu pastebėti, kad nekelia tam tikro džiugesio šį bylą, nes manau, kad apskritai šios istorijos buvo galima išvengti. Jeigu nebūtų tiek eskalacijos apie, na, mano akim žiūrint, eilinę situaciją šeimos dramą. Tiesiog šiandieną visiems naudodamasis progą, na, noriu priminti, kad mes jau dabar turime įsiteisėjusi teismo sprendimą, o konkrečiai tai dar 2019 metų birželio 6 dieną Lietuvos aukščiausias teismas galutinę ir neskundžiamą teismo nutartimi asmenį pripažino kaltu mažametę tvirkinus Klonio gatvėj. Naudojant progą ir noriu priminti, kad dar 2018 metais spalio 31 dieną Lietuvos aukščiausias teismas vėlgi galutinį neskundžiamų sprendimų padarė išvadą, kad mažametėjai Klonio gatvėje buvo daromas poveikis. Taip pat noriu visiems priminti, kad 2019 metų gegužės 30 dieną Šiaulių apygardos teismas neįsiteisėjusių teismo sprendimų 7 asmenys pripažino kaltais neteisėtai rinkus informaciją apie asmens privatų gyvenimą. Tai šios bylos prieš istoriją yra tokia. Ir žiūrint į tolimesnę perspektyvą, noriu pasakyti, kad artimiausių metų ši byla bus perduota teismui. Ir manau, kad kaltinamoji teisme jau turės galimybę pateikti savo argumentus ne tik tai viešoje erdvėje, bet ir teismo salėje. Ir tikiuosi, kad visi, kurie stebėjo šią istoriją, turės galimybę išgirsti tam tikrus argumentus iš kaltinamosios. Tai trumpai įžangai būtų tiek ir kalbant apie šį baigtą iki teisminį tyrimą, tai platesnį komentarą padarys mano kolega Darius Jakutis, nes tikrai iš ties yra tam tikrų įdomių momentų, kalbant apie prašymų nagrinėjimo etapą, kalbant apie prokuroro sprendimus, priimant sprendimus priimant dėl prašymų, tiek, sakykime, dėl kardomosios priemonės skirimo aplinkybių ir dėl kitko. Tai tiesiog žodį perdodu kolegai Dariui Jakučiui. Ačiū. Na, aš norėčiau tik tai akcentuoti pradžiai tą dalyką, kad iš esmės šiandien taip skamba, kad neva tai naujiena, kad tas tyrimas yra baigtas. Iš esmės mes jau žymiai anksčiau buvom paskelbę ir komunikavom, kad mes iš esmės tyrimą didžiąją dalim jau buvom atlikę iki tokios stadijos, tiek buvo įmanoma nedalyvaujant byloje įtariamajam. Būtent todėl atsiradus tam įtariamajam byloje, tai yra išdavus į Lietuvos Respublikai, tyrimas realiai buvo baigtas, tai yra apie tyrimo užbaigimą buvo paskelta praėjus vos 2 dienoms. Po, reiškia, asmens perdavimo, kai buvo atlikta apklausa ir išspręstas kardomosios priemonės klausimas Kauno apylinkės teisme. Todėl buvo pranešta apie pabaigimą ir prokuratūros vaidmuo toje vietoje šiek tiek įgavo tokią pauzę. Tai yra buvo duotas terminas įtariamajam susipažinti su bylos medžiaga, kaip ir kitiems procedūrėjams, susipažinti su bylos medžiaga ir pareikšti prašymus dėl teisminio tyrimo papildymo. Tas terminas, kaip žinote, buvo gynybos ir įtariamosios prašymų pratestas 1 mėnesiui, baigėsi visai prieš didžiasias metų šventes. Todėl, iš esmės, tas laikotarpis išsitempė ne dėl prokuratūros veiksmų ar kažkokios veiklos,
bet dėl to, kad buvo realizuojamos asmenų teisės baudžiamajam procese. Na ir baigus tyrimą, tai yra pasibaigus terminui prašymas pareikšti, paskutinę praktiškai dieną prašymų buvo gauta, tai yra buvo gautas prašymas dėl keletos aplinkybių, šitas prašymas buvo išnagrinėtas labai greitai ir netenkintas iš esmės. Ta prasme, jeigu taip detalizuoti, tai buvo prašoma priimti kelis sprendimus, tai yra nutraukti iki teisminį tyrimą prieš pačią įtariamą ir pradėti iki teisminius tyrimus prieš byloje liudijusius asmenis. Šios aplinkybės, šie prašymai, ši dalis nebuvo patenkinta. Taip pat įtariamoji pateikė tam tikros medžiagos, jos nuomonė reikšmingos, jos gynybai prie bylos, ta medžiaga buvo prijungta. Na ir buvo išspręstas klausimas dėl dar vieno asmens, kurį prašoma buvo apklausti byloje. Nuspręsta tai daryti atskirai nuo šio proceso, kadangi tas asmuo turėtų būti klausimas tam tikrų specifinių statusų byloje, o ne liudytojų. Todėl šioje byloje iš esmės nieko naujo nereikėjo padaryti ir ties tuo sprendimu procesas buvo baigtas, buvo rašomas kaltinamasis aktas. Kaltinamasis aktas surašytas ir pasirašytas šiandien ir prieš pietus įteiktas įtariamai. Taigi šiuo metu galima jau konstatuoti, kaip ir numato baudžiamo proceso kodeksas, kad iki teisminis tyrimas yra užbaigtas kaltinamo akto surašymu ir galima bylą perduoti teismui, tai lieka tik tai techninės perdavimo procedūros ir kaip numato baudžiamo proceso kodeksas, pagal teismingumo taisyklės, byla bus perduota Kauno apygardos teismui. Jeigu kils klausimų dėl teismo gebėjimo arba, na prasme, nusišalinimo arba nenusišalinimo nuo šios bylos, kas jau buvo kilę, nagrinėjant kardomosios priemonės klausimus, tai bus išspręsta teismų kompetencijos ribose, nes prokuratūra šiuo atveju tokios kompetencijos spręsti neturi. Kas dėl kardomosios priemonės, tai buvo gautas prašymas įtariamosios padidinti atstumą, reiškia, kurį jinai gali nutolti nuo savo gyvenamosios vietos, tai yra ta, kuris buvo nusytas Vilniaus apygardos teismo nutartimi 500 metrų, kaip žinote, ir dėl to kilo šiokių tokių spekuliacijų ir vertinimų, kaip čia galima tos atstumus išmatuoti ir taip toliau. Tai mūsų kaip prokuratūros pozicija yra labai aiški ir paprasta. Įtariamoji nurodė vietas, kur jos nuomonė, kurie reikalinga nuvykti, tai yra ten gydymo įstaigos, prekybos centrai ir kitos normaliam gyvenimui reikalingos vietos. Ir prašymas buvo išnagrinėtas, atmesta tik tai viena vieta, kuri yra, mūsų nuomonė buvo nebūtina asmeniui ir buvo labai nutolusi daug nuo Kauno miesto, būtent link valstybės sienos, o visos kitos vietos buvo pripažintos pagristomis ir, reiškia, buvo leista jai tose vietose lankytis. Tai paprastai tariant, tai nebuvo kažkoks kompaso ar specialių žinių reikalaujantis teritorijos pasirinkimas, o tiesiog sudėtant taškai ant žemėlapio, kur yra tos vietos, apibrėžta aplinkui ratas ir toj teritorijai leisti lankytis. Todėl iš esmės ji gali lankytis tose vietose, kuriuose ir prašė, visiškai nebijodama pažeisti kardomosios priemonės. Ši kardomoji priemonė lieka galioti iki teismo, toliau jos matyt klausimas bus sprendžiamas jau teisme, jeigu bus tokie prašymai pateikti. Tai maždaug tokia koncentruota būtų informacija. Ačiū. Tik papildant prokurorą, dar svarbi informacija, kad iš esmės sprendžiant prašymus dėl ikiteisminio tyrimo papildymo, tai buvo pradėtas naujas ikiteisminis tyrimas ir šiuo metu jis yra atliekamas. Ir manau, kai mes turėsime daugiau duomenų, kalbant apie šį tyrimą, tai tikrai galėsime pasidalinti informaciją. Tai tiesiog noriu, kad žinotumėt, kad yra dar vienas ikiteisminis tyrimas, vertinus prašome pateikti informaciją. Kalbant apie šį ikiteisminį tyrimą, tai galiu pasakyti, kad yra konkretus asmuo, dėl kurio bus vykdomas baudžiamasis persekiojimas, nes ir duomenų, kad tas asmuo trukdė vykdyti antstolės nurodymus, kuomet buvo vykdoma vaiko paėmimo operacija.
Tai šioje vietoje tiek būtų papildomą informacijos ir kai bus galima kalbėti plačiau apie šį tyrimą, tai tikrai mes duosime komentarą apie tai. Ar tas asmuo giminystės ryšiai susijęs? Ne, mes tokių duomenų neturime. O sakyti, prašau, tas asmuo figuravo kituose ikiteisminiuose tyrimuose, kurie buvo pradėti anksčiau, tame tarpe ir daugiau dalyvaujant tarnybinėse pareigose? Negalėčiau dabar atsakyti šitą klausimą, tiesiog norėčiau, kad turėtume tam tikrą laiką įvertinti visus duomenis, įvertinti visą tą informaciją, kokią turime, nes, kaip žinia, viskas iš esmės buvo filmuojama, tai manau, kad laiko bėgant mes tikrai galėsime jums pateikti platesnį komentarą. O tai čia pati Venskienė tą asmenį įvartino kaip galima... Taip, iš tikrųjų galim kalbėti, kad teikdama informaciją į vardį asmenį ir mes tai vietoj priimėm proceso sprendimą pradėti tyrimą ir vertinti tuos papildomus duomenis, tiesiog tam, kad galėtume apskritai priimti gerą proceso sprendimą, reikia įvertinti visas aplinkybės. Ar jinai vardyje sakydama, kad ne ji trukdė antstoliui, o tas kitas žmogus pats kontekstas? Tai kalbant apie situaciją, manau, prokuroras galės pasakyti, kokie ten tie duomenys dėl trukdymo. Ne, iš esmės, tas asmuo buvo įvardintas prašyme, kurį aš ir minėjau po susipažinimo su ikiteisminio tyrimo duomenimis ir buvo prašymas jį apklausti. Nebuvo diskutuojama apie tai, kokią informaciją jis gali pateikti arba kokius veiksmus jis galėjo atlikti. Tiesiog buvo prašymas jį apklausti. Tai vien dėl to aplinkybių, kurios susiję su jokio proceso dalyvio statusu ir dėl pačios šio ikiteisminio tyrimo specifikos, tai yra, kaip žinot, šitas tyrimas buvo atliekamas prieš vieną konkretų įtariamą ir atskirtas savo laiku iš kitų ikiteisminių tyrimų ir atliekamas būtent dėl Neringos Venskienės. O visi kiti asmenys ir kiti įvykiai, kurie su tuo nesusiję arba nepakankamai glaudžiai susiję, yra nagrinėjami atskirai. Ta rodo ir prokuroro paminėti sprendimai kitose bylose priimti ir manau, tas ir turi išlikti toliau, kadangi tai vėlgi būtų bereikalo apsunkinamas procesas, plečiamos jo ribos, kai iš esmės jis yra atliktas. Tai tiesiog taip yra logiškiau, ekonomiškiau ir tai būtų geriau realizuojamos asmens kaip proceso dalyvio teisės. Taip pat tai galima sakyti, yra tos pačios aplinkybės, dėl kurių kaltinama Neringa Venskienė, čia yra kaip jis galėtų būti kartu tas tyrimas atliekamas, bet dėl patogumo ir atskirai. Kartu gali būti atliekamas bet kuris tyrimas su kitu, bet kaip ir aš minėjau, žiūrima proceso ekonomijos ir efektyvumo principo. Tai šiuo atveju buvo priimtos toks sprendimas. Kokios aplinkybės yra kaltinamasis aktas Veikų kvalifikacija išliko ta pati, nes jinai jau buvo nusistovėjus per ilgą laiką ir, kaip minėjom, sumažėjo tik tai dėl to, kad nebuvo dėl visų veikų duotas leidimas persekioti iš Amerikos. Kaltinamasis aktas yra 69 lapų, aš jau turiu čia pasiėmęs tokio dydžio. Ir jis yra įtiktas, tai nemanau, kad kažkas keisis. Byla sudaro 20 tomų. Kiekvienam tome yra po 200 lapų. Nu, maždaug. Ar teisme prokuratūra sieks gal uždaro bylos nagrinėjimo, ar kaip tik atviro, ar čia yra galimybė, kad uždaras įsigėdų? Baudžiamo proceso kodeksas gana aiškiai nurodo atvejus, kada procesas gali būti uždaras, kad šiuo atveju pagal, kaip matėt, inkriminuotų nusikalstamų veikų specifiką, nemanau, kad jisai turi sąlygas tapti uždaru, bet be abejo tai lemia ne vien mūsų pozicija, bet ir gynybos pozicija, tai negaliu atsakyti už visus. Dėl kardomosios priemonės, kiek yra tų vietų, kurias jis negalime? Na, dėl tų vietų matematikos mes nevedėm iš tikrųjų, žiūrėjom tiesiog to dalykinių aspektų, kiek tai reikia žmogui normaliai gyventi ir kad nebūtų bereikalo taikoma apribojimai, kurie procesiškai netikslingi, nes kardomoji priemonė tai nėra bausmė.
Jeigu konkrečiai dėl tos vietos, kuri buvo atmesta, tai buvo atmesta galimybė vykti į Marijampolės prieigas, į Marijampolės rajoną, į reiškia, kapines, kur palaidoti tolimi gana giminaičiai ir tai tikrai nėra kasdienis būtinasis poreikis. O visa kita buvo užtikrinta tiek ir įtariamosios galimybė pačiai reiškia, gyventi, tiek ir padėti savo tevams reiškia, ir medicinę pagalbą gauti ir kitus visus dalykus. Tai iš esmės buvo tenkintas, na, suprastas žmoniškai jos pačios prašymas, kad jinai nenorėjo būti tėvų kaip išlaikytinė arba apsunkinimas tevams dėl kardomosios priemonės taikymo ir tai buvo iš tikrųjų vertinta, kad taip ir turėtų būti, kad žmogus turi teisę gyventi oriai ir normaliai. Kas sunkiausia buvo šiandien? Na, sunku pasakyti, kas sunkiausia. Sunkiausia matyt buvo tos tarptautinės procedūros, kurios ir turėjo mažesnę sėkmę negu visi kiti procesai šioje byloje. Tai turbūt ir tie. Nes kalbant apie tarptautinės procedūras, tai tiesiog noriu pasakyti, kad iš esmės tai yra labai įprastinė praktika, kai dvi valstybės ieško sprendimo išduoti asmenį ar ne kitai valstybei. Tai tiesiog noriu priminti, kad ir Lietuvos Respublikos įstatymuose, konkrečiai tai baudžiamo proceso įstatymai yra numatytos sąlygos, kuomet ir Lietuvos Respublika na, gali neišduoti asmens prašančiai valstybei. Todėl na, mums vertinant visus aspektus, tikrai buvo galima manyti, kad ne dėl visų veikų bus išduota Lietuvos Respublikai. Ir aš manau, kad tai iš esmės yra na, nusistovėjusi praktika, nes paprastai, kuomet valstybės sprendžia išduoti asmenį ar ne, tai vertinama na, abipusio baudžiamumo principu. Tai yra, na, turi būti ir vienoje, ir kitoje valstybėje iš esmės numatyta baudžiamoja atsakomybė, labai panašus reglamentavimas, veikų aprašymas ir sankcijos. Tai tikrai galiu patikinti, kad prokuratūra dėjo visas pastangas, kad dėl visų veikų būtų išduota šiandienė kaltinamoji ir visa informacija, visa apimtimi buvo pateikta JAF pareigūnams, dėja turime sprendimą tokį, kokį turime. Aš dar tik norėčiau papildyti, kad turėkit omeny, kad šiuo atveju JAF vyko paraleliai du procesai. Vienas dėl ekstradicijos procesas, kitas pačios tariamosios inicijuotas procesas dėl politinio prieglobsčio suteikimo. Ir tas procesas dėl politinio prieglobsčio suteikimo turi labai specifinius reiškia, bruožus, jisai vykdomas beveik absoliučiai slaptai. Neteikiama beveik jokia informacija, todėl kurį laiką tos teko su to padėtim taikstis, kol buvo priimti tam tikrai sprendimai. Ar yra kažkokių galimybių ateityje na, vis dėlto pareikšti ją įtarimus dėl tų visų kitų nusikalstamų veikų, ar jau dabar tas jau visiškai yra nebegalima? Na, šiuo atveju, manau, tokia galimybė priklausytų nebent nuo pačios įtariamosios pozicijos ir noro. Nes mūsų argumentai yra išnagrinėti ir jų pakartotinai nagrinėti nėra pagrindo tiesiog. Čia kalbu konkrečiai apie tas veikas, dėl kurių buvo kreiptasi. Dėl tų, kurių nebuvo kreiptasi, situacija yra kitokia, bet tai yra ne šitos bylos dalykas ir aš nenorėčiau plėstis. Kartais ant pačią temą. Pamodinu, kad situacija, štai atsiranda, pavyzdžiui, liudininkas, kuris paliudė kažkokį tai teiginį, kad jinai padarė kažkokį nusikaltimą, dėl kurių jau buvo kreiptasi. Ar tokiu atveju jūs galite inicijuoti tos kaltinimus ar ne? Na, matot, čia nereiktų suprasti neteisingai. Šitos tarptautinės procedūros metu nėra vertinami įrodymai. Nėra vertinama, reiškia, na, panašiai kaip ir skiriant, pavyzdžiui, kardomąją priemonę, asmeniui yra tik tai iš esmės pažiūrima, ar turima duomenų dėl kažkokios veikos, bet nevertinama taip, kaip kad vyktų teismo posėdis, kuris sprendžia dėl kaltės. Todėl tas pasikeitimas duomenų į vieną ar kitą pusę, nemanau, kad lemtų visų pirma dėl to, kad jisai nebuvo, tų duomenų niekada ir netrūko, bent jau mūsų požiūriu,
Ir tai liūdėja priimti sprendimai, kuriuos citavo vyriausias prokuroras, ir jie yra sėkmingai išnagrinėti aukščiausiam teisme, visose instancijose iki aukščiausio teismo. Tai dėl to, manau, net negalima apie tai daug plačiau kalbėti. Bet tas, sakykime, naujo liudininko atsiradimas, ar jis suteiktų jums teisę inicijuoti naujus kaltinimus? Iš esmės ne, nes sprendžiama yra formaliai dėl reglamentavimo teisinio. O dėl kitų, pavyzdžiui, nusikalstamų veikų, kaip kolega minėjo, jeigu atsiranda duomenų, kad minėtas asmuo gali būti padaręs ir kitas nusikalstamas veikas, dėl kurių nebuvo kreiptas į Jungtinių Amerikos valstijų valstybės departamentą. Ar tada nebūtų trikdžių pradėti kitą ikiteisminį tyrimą? Ne, ta prasme, jūs užduodat tokį klausimą, ar pradėti tyrimą dėl gavus duomenų dėl nusikalstamos veikos, tai taip, be jokių problemų, apskritai bet kuriuo atveju gavus duomenų galima pradėti, bet jūs matomai klausėt dėl to, kad jeigu jau pradėtam tyrimą tų duomenų atsirastų, tai aš vėlgi pasikartosiu, aš galiu sunekėti apie tyrimą, kuriam vadovau ir atlikau pats. Ir kitų klausimų reiktų klausti mano kolegų, kurie turi tos tyrimus patys. Ar šiuo metu dar kokie nors tyrimai, kur Neringai Venskienė yra pareikšti arba gali būti pareikšti įtarimai, yra vykdomi? Dėl galimybės pasisakyti galima tik teoriškai, o tie, kas buvo įtarimai, tai jie yra čia. Na ir toj byloj, kuri buvo atskirta, dėl kurių nebuvo išduota.